Sveiki. Iš karto noriu jūsų labai atsiprašyti, kad nematot mano veido. Esu prie technikos, kuri yra ne mano ir nesugebėjau padaryti, kad jūs mane matytumėt. Findesikl homo religiosus. Šitą findesikl kultūrinę savoką apibrėžė pereinamąjį laikotarpį, visi žino iš 19-20 amžių, kurio metu iškyla visas kompleksas kultūros apraiškų ir meno praktikų. Ši šimtmečių ribos jausena yra susijusi su dekadencija, skepticizmu, nuovargiu, degeneracija, beprecedentiniu populiariosios kultūros iškilimu, o sėkiu ir ironija jos atžvilgiu. Vyko ženklios socialinės transformacijos, stiprėjo socialinis mobilumas, įsisąmoninta klasių diferenciacija, sklido liberalios demokratinės moterų emancipacijos idėjos. Bet tuo laiku išlieka labai stiprios estetizmo tendencijos tiek taikomojoje dailėje, tiek kasdienybėje, kaip dandiška, erotizuota apranga, tiek visiškai naujoje būsto apdailoje, tą įgalina plieno konstrukcijos, kai kiekvienas fasadas ar interjeras tarsi lenktyniauja dėl individualumo, tiksliau savininkai lenktyniauja juos kur projektuodami. Na ir be abejo, tai reiškiasi bohemiškų gyvenimo stiliumi. Tačiau tai dar kartu ir laikas, kai psichoanalizės įrankiais konstatuojamas daugelio žmonių dvasinis nestabilumas, kai baigiantis kalendoriniam ciklui pati pabaigos jausena įgauna kelias pasaulėjotos kryptis, pesimistinė civilizacijos saulėlydžio, eschatologinio finalo, visokeriopos dekadencijos, kuri mąslė į refleksiją orientuotą sielą, pasmerkė betiksliam klajojimui, splynui, o šios būsenos yra taip pat estetizuojamos. Jaurumas, aišku, tampa estetinė kategorija. Greta vakar nuskambėjusios ir aptartos Stanislovo Dostojevskio frazės grožis išgelbės pasaulį, dyksta Bodlero blogio gėlės. Iškyla daugybė teorijų, kurios ateities moralės sieja su meno kūrinį išgyvenančios visuomenės empatinėmis bendromis patirtimis. Ir naiviai yra manoma, kad reikia išprusinti tą visuomenę estetiškai. Iškėlus intuityvaus pažinimo svarba menininkui patikėtas be maž vedlio vaidmuo, tai gali būti ne tik moralinio vedlio, mes prisiminkime 19 amžiaus Lenkų romantizmą, kada tas vedlys yra kartu beveik pilietinis, toks mistinis pilietinis. Taip pat menas pretenduoja užimti religijos vietą, čia labiausiai iš tam kontekste visada skamba Vagneris, kurio rengiamus ilgiausius festivalius, renkasi žmonės ir išbūna ten ištisom savaitėm kaip piligrimai. Na ir menininkų projektuojančiam save į ateitį tenka transformuoti iš tėvų perimtą tradicinį pasaulėvaizdį. Netikrumas dėl ateities paskatino susidomėjimą ir racionalaus prado reiškiniais, kaip teosofiniai mokymai, okultizmas, spiritizmas ir taip toliau. Ir iš esmės to krizinio laikotarpio žmogus vis tiek išlieka homo religiosus. Findesikl nesibaigė 1900-aisiais, jausena plėtojosi jau beveik dešimtmetį kitos ribos ir gavo savotišką pabaigos pabaigą prasidėjus pirmajam pasauliniam karui. Žinoma, jeigu kalbėtume apie vidurio rytų Europos arba mūsų regiono findesikl, šitą situaciją įgauna specifinio vystymosi bruožų, jinai gauna taip pat ir tokios optimistinės perspektyvos susijusios su didžiaja viltimi veikinėjant imperialistinę tvarką išjudinti jaunasias tautas į sąjūdį savo, taigi tarsi visą laiką siejama su kažkokio naujumo viltimi. Na ir kadangi vakar kilo išties tokia audringa diskusija tarp Jono Čiurlionio ir Žilvino, tai nusprendžiau, kad įdomiausias atvejis aptariant būtų atvejo būtent studija, kuri teikia medžiagos, koksai yra homo religiosus Lietuvoje. Ir šitas atvejis jam teikia medžiagos Čiurlionio iš tikrųjų kūryba, jo eskizai.
Taip, jisai buvo vargonininko sūnus, bet jo religinė savimonė labai paveikė po metų idėjos. Iki savo 29 gyvenimo metų amžiaus jau gali dalę keisti skaidrę. Iki šito amžiaus jisai buvo sukomponavęs visą pluoštą muzikinių kompozicijų religinė tema, daugumą jų susijusios su mokyklinėmis užduotimis, o baigdamas Varšuvos muzikos mokyklą sukomponuoja puikų polifoninį kūrinį kantatą De Profundis, Dovido psalmės, 130 psalmės motyvais. Tai nėra pažodinis tekstas, tai yra jau meninis perkūrimas ir paties teksto literatūrinio. Po to muzikoje randasi 5 metų pauzė, jeigu kalbėti apie šitą temą, ir dabar dalį gali iš eilės parodyti po truputį 4 pavyzdžius, kad tuo metu atsiveria Čiurlionio piešimo studijų laikas, tai tas ankstyvasis laikas, profesorius teisingai sako, tas literatūrinio simbolizmo laikas. Ir iš Čiurlionio eskizo albumėlių nuo maždaug 1903 metų matyti, kaip jį traukė ta barokiška ikonografija, mirties tema. Tokia interpretacija yra būdinga ir dekadentinio sparno menininkams. Jo, dar keis ir dar šitie, pavyzdžiui, eskizo albumėlėje pamatome groteskišką tą dans makabrį stilistiką nuškicuotą skeletą, mėdantį savo galvą. Ir tačiau, nors eskizų ta tema yra sukuriama daug, tačiau meninkas jų neperkelia į paveikslų plotmę, išskyrus va šitą atvejį, kurį jūs matote, tai yra laidotuvių simfonijos 7 dalis. Todėl laikyčiau, kad tai, ką matėte iki šiol, yra tiesiog kultūros simbolių repertuaro tokie pabandymai. Lankydamasis Leipcigo Peterso bibliotekoje, Čiurlionis užsirašo Štrauso simfonijos poemas, tarp jų Mirtis ir atsimainimas. Na ir dėmesys šitai temai visiškai suprantamas, egzistenciškai pradedančiam mąstyti jaunam vyrui. Tačiau reiktų įsidėmėti tokį dalyką, kad žmogaus amžiaus vidurkis jo gyvenamojo metu praktiškai nesiekė 40. Pastebėtina yra tai, kad 8-9 metais Čiurlionis pasuko prie Dievo teismo temos ir artėjant 9 metų adventui su namų choreliu jis repetuoja savo sukurtą tribalsę fugą Kyrie, kuri yra rekviem mišių dalis, o taip pat ir Mozarto rekviem dalį, ir daro tai tokiu klasikiniu kultūriniu būdu, turiu galvoj, kad jisai neina į mišęs. Išeina tėvai į mišęs, o jisai, žodžiu, tokiu klasikiniu būdu vis dėlto švenčia adventą. 1920 metų vasarį jisai baigė rašyti simfonijos poemas Dies ir klavyro eskizą. Tai yra paskutinis savo muzikinių kūrinį religinę temą, kuris atsirėmė skirtingai nei iki tol kurtos simfoninės poemos, atsirėmė į kultūros tekstą ir jo žinotas interpretacijas. O tas kultūros tekstas yra privalomoji giedotinių mišių rekviem dalis, jie sirė, ji dar vis buvo giedama 19-20 amžiaus sandūroje, manoma, kad ir Čiurlionis ją giedojo, paauglystėje dalyvaudamas bažnytinėme chore. Galima ir kitą vaizdą. Būtent šitame amžiaus sandūroje į mirtį imta daugiai, todėl kad įsigalėjus individualizmo ir sureikšminus gyvenimo projektą kaip tokį, rekviem mišios įgavo visiškai naujos reikšmės. Romantizmo autoriai mirtį jau galėjo vaizduoti iš ironiškos distancijos ir iš tų daugybės sukurtų interpretacijų tą temą. Jeigu čia paminėsime Sensansą, Rachmaninovą, Čaikovskį, Musorgskį, Malerį ir kitus, Čiurlionis veikiausiai galėjo būti susipažinęs su Listo bei Berliozo perkūrimais šią temą. Tarkim, bibliotekoje jis užsirašinėjo Berliozo fantastinės poemos tekstą ir tenai skamba Dies irae ironiška interpretacija keliose tekstuose. Bet mes turime paklausti savęs, ar Čiurlionio Dies irae tekstas yra ironiškas.
Yra labai sunku tą pasakyti tiesiai ir aiškiai, todėl kad nors matome, kad tai akivaizdžiai yra programinis kūrinys, tačiau programiniai kūriniai paprastai turi ir savo literatūrinį komentarą, o Čiurlionio šitas tekstas tokio literatūrinio palydimojo komentaro neturi. Štai mes matome, čia jau mano yra vertimas, bet šitoje poemoje buvo viena pagrindinių ir nuolat pasikartojančių vienas leitmotyvų. Yra šventai Boža, tai yra Lenkų kalba giedama suplikacija, labai dažnai giedama, nuo praktiškai maro laikų. Taip pat ir rekviem mišios, tiksliau po rekviem mišių lydint žmogui į kapines būdavo giedama. Skamba jinai lenkiškai originaliai pradžia taip, šventai Boži, šventai mocnai, šventai neišpertelniai, zmylui šienat nami. Jeigu dabar Dalia parodytų kitą tekstą, kuris yra rastas Čiurlionio dienoraščiuose, tai yra visiška parafrazė, modernaus žmogaus parafrazė šitos giesmės. Mes vėlgi ją turėtume skaityti lenkų kalbą, bet jinai liko tik tai vertimo pavidalu. Taigi skamba jinai taip, šventas Dieve, šventas galingas, šventas amžinasis, nekankink mūsų viešpatį, vietoj pasigailėk, nekankink. Iš gėrio ir blogio didelio ilgesio, iš grožybės ir bjaurasties didelio ilgesio staugiame, o viešpatį. Tenai, kur klasikinėme tekste, tai yra tiesiog iš karo, maro, ligų, išgelbėk mūsų viešpatį, saugok mūsų viešpatį už tų visų nelaimų. Ir mes čia galime klausti, ar Čiurlionis, panaudodamas šitą klasikinį muzikinį motyvą, savo poemoje turi galvoje savąjį tekstą, ar jisai grįžta prie to klasikinio teksto. Tradicinėme dies yra tekste, mes žinome, kad dėmesys sutelkiamas į prieš Dievo teismą stojantį aš, į jo vilties ir desperacijos dramą ir nusižeminęs himno personažas pro ašaras maldauja Dievą pasigailėti ir suteikti jam amžiną ramybę. Tačiau Čiurlionio metu iš sielvartų žmogaus jau buvo galima sformuoti ir herojus, ir apskritai buvo jau gana pluralistiškai žvelgiama į dievybę. 19-20 amžių sandaro žmogaus paveikta individualizmo, subjektivizmo, relativizmo krizė buvo, galima sakyti, giliau išgyvenama ir katastrofiška jausena galbūt aštresnė, nes jau ir Nyčės Dievas mirė frazė yra nuskambėjusi plačiai su vertimais. Fin de siècle jausenas, aišku, stiprina ir Šopenhauerio pesimistinė filosofija. Neištversiu visgi nepasirėmusi savo kolegės Aušros Jurkutienės tokia labai tikliu suformulavimu, cituoju ją. Dar niekada Dievo žmogaus protė nebuvo taip inirtingai žudomas ir taip aistringai prikeliamas. Dar niekada nebuvo taip beviltiškai skaudžiai išgyvenama Dievo praradimo problema, kaip anuomet 19 ir 20 amžių sandūroje. Taigi suvirėjus tokiam vientisam Dievo vaizdui šitas žmogaus pokalbio, dialogo klausimas tapo trapus. Gal galėtum dalę toliau rodyti, aha, ir dar toliau. Taip, 19-20 amžių santūros žmogaus savimonė jau sviravo tarp tos sąžinės teismo, kurį atskleidžia Dostojevskis, romane Nusikaltimas ir bausmė, ir kentėjimo absurdiškame nepaliaujamo proceso labirinte, kaip jį pavaizduoja Francas Kafka procese, kuris pasirodo pirmojo pasaulinio karo metais. Čiurlioniui kuriant dies yra, tuo metu yra, gali toliau rodyti, tuo metu yra paskelbta ankstyvojo modernizmo atstovų kitų kūrinių, jūs čia matote jos išvardytus ir galiu nebesivarginti. Tačiau tikėtina, kad 1902 metais išleistas Kasprovičiaus himnų rinkinys, gali parodyti viršelį, dalę,
kurio pirmoji dalis žūstančiam pasauliui prasidėjo kaip tik Dies Irae himnu, pateko į Čiurlionio rankas. Jis, šitas kūrinys labai pasižymi katastrofizmo nuotaika. Žmogus čia kvestionuoja Dievo visagalybę, jo teisę vykdyti teisingumą, kaltina žmogų sukūrusiu trokštančią ir geidžiančią prigimtim, dėl ko jisai praranda tą rojaus būseną. Ir Dievo rūstybė čia traktuojama kaip akla, nėra vilties, nėra išganimo, žmogus pasmerktas mirčiai, nebūčiai. Tai toksai nyčinės prometeizmas ir kas Kasprovičiaus himnus Pšibiševskis pavadino misa disperacionis. Taigi, ar galėjo būti Čiurlionis nepaveiktas šitų mano apžiaugtųjų tekstų ir ar jo intencija buvo sukurti religinį kūrinį ar gyvenimo pamatus naujai peržvelginti opusą? Tai, kad jo pasaulėžiūra nebebuvo tradicinė katalikiška, rodo ir reks idėjos raida, dalį, jeigu gali toliau parodyti, kur Dievas teisėjas yra senojo įstatymo Dievas ir matome vitražo triptiko antrojoje dalyje, kad jo rūstybė yra vaizduojama kaip akla. Kitas, jeigu galima, kitas pavyzdys, kad kitame albumėlėje mes matome figūrą panašią į Kristų, tačiau jinai kažkodėl laiko juoda vėliava, kai prisikėlimo ir vilties ženklas yra balta vėliava, o ant minios krintantis į kryžiaus formo šešėlis tarsi labiau yra panašus į kenčiančio žmonijos metaforą. Dar kitas pavyzdys. Panašu, kad triptike salginai pavadintame dievai pagrindinė figūra vaizduoja pranašą. Na, tokį pranašą, tarkim, kaip Nyčės Zaratustra, kuris nukreipia iškrūvius, žaibų iškrūvius krikščionybės ikonografiją pavaizduotą Dievo pusėn ir palieka ramybėje vadinamai rytų dievą. Tai panašu, kad tai yra vakarų civilizacijos kritika ir galima būtų spėti, kad ji yra įkvėpta Nyčės idėjų, jo labiau, kad žinoma, kad štai taip Zaratustra kalbėjo. Buvo Čiurlionio bibliotekoje ir šitoje knygoje, tarkim, nuskambėjo ir žmogaus kūrėjo maištas prieš Dievą, kūrėja kaip vienintelį kūrėją. Pacituosiu labai trumpai, šalin nuo Dievo ir dievybių šitą valią mane vilioja, ką būtų galima dar kurti, jeigu Dievai gyvuotų. Ji prie žmogaus manęs traukia karšta mana valia kūrybos, kūjį prie akmens mane įtraukia. Dalį, jeigu dabar parodytum vitražo diptiką, kuriame matome, kad ne tik tai Dievas lipdo žmogų, bet ir žmogus paskui skaptuoja Dievą, tai tarsi parodytų Čiurlionio tolesnę minties eigą. Iš kitų pavyzdžių, galima ir juos rodyti, mes matome, kad toliau. Taip, kad čia štai Jehovos mintis, Jehovos tema po truputį transformuosis į Čiurlionio ramybės variantus atitrūkose ir viename iš Nyčės tokių poetinių pasažų, pasakymų yra vaizduojama sala, kuri yra kaip didelė pabaisa mieganti pabaisa, kitaip tariant, įmanomas atvejis, kad jeigu jinai dabar staiga iškiltų iš to nežinomybės vandens, mes negalėtume net suvokti iš to jo baisumo ir čia mes galime prisiminti vakar Naglio Kardelio šitą būtent mesopotamiškų baisumo pavyzdį, ar ne? Tai va, ir mes pradžioje matome žmogų, tai žmogų čia reprezentuoja laidelis praplaukiantis, matome šitą dydį, galime pereiti dalę toliau prie paveikslų ir taip ir dar toliau. Ir mes galiausiai prieiname prie Rekso triptiko, kuriame žmogaus menkumas yra prieš pastatomas Dievo didybei visiškai. Toliau dar dalę. Taip. Žmogus, jeigu matote, čia tam viduriniame
paveiksle yra šitas vos vos įžiūrima mažytė pakeltom rankom figūra, lyginant su viešpaties kojų dydžiu. Tai yra visiškas skruzdėlė ir svarbiausia, kad žvelgiant iš žmogaus perspektyvos, reks veidas yra pasidaro nebeižvelgiamas, jisai žmogus pajėgų šifruoti Dievą tik tai tarpinių ženklų pagalba ir šitie ženklai, kaip matome, yra viešpaties pakojėje. Vat būtent čia ta simbolistinės kalbos, galbūt apoteozė Čiurlionio šitam triptike. Na ir galiausiai, galia toliau gali pereiti, reks yra įkurdinamas visatos centre, kaip toks pirminis judintojas, tačiau štai šitame eskize, viename iš vėlyvųjų, jisai primena demiurgą, kuris pašaukė ir būčiai, ir nebūčiai. Ir jį apgaubintis tamsusis šešėlis primena manichėjišką pasaulio interpretaciją, gerai žinoma iš Gėtės Fausto, kai jam prisistato Mefistofelį. Tai vat, tikėtina, kad komponuodamas Diesyrę, Čiurlionis vis dėlto mąstė reks tremendia majestatis tuo režimu. Ir tuomet galėtume manyti, kad jisai vienu metu vystydamas reks idėją, jie perkelia ir į muziką, tai būtų reksitijos realizacija muzikoje. Čiurlionis šitame kūrinyje labai daug cituoja pat savęs, labai daug savo kūrinių. Aš nežinau, Dalia, ar aš dar turiu laiko. Ar aš dar turiu kiek laiko, ar ne? Alio? Dar kelias minutės dar turite. O aš girdėjausi, taip? Taip, taip. Tai aš tai jau ir į pabaigą einu. Taip, jisai cituoja labai daug savo kūrinių ir mes niekaip negalime to suprasti, ar tai yra konceptualus žingsnis, nes tarkim jo perrašytame Štrauso herojaus gyvenimo rankraštyje, penktajame veiksme, Štrausas cituoja pat save labai daug kartų, tam, kad jisai herojaus gyvenimą kaip praėjusi, kaip retrospektyviai peržvelgtų. Bet kita vertus, mes žinome, kokioje situacijoje Čiurlionis kūrė. Galbūt tai yra ta būsena, kada jisai nebegali sukurti nieko naujesnio, kaip liudija jo sesuo Čiurlionytė, kad jeigu improvizuodavo tuo metu, tai improvizacijos buvo panašios į senasias. Ir tuomet vis tiek kyla klausimas, kodėl Čiurlionis pasirenka simfoninę poemą tokiu pavadinimu Dies Irae. Kodėl jisai bando į šitą kūrinį sudėti labai daug savo kūrinių citatų. Ir galima būtų spėti, kad tai yra tarsi prieš Dievą pastatytas, transformuotas savo kūrybos pasaulis, kada mažasis kūrėjas stojasi prieš didįjį kūrėją. Jeigu prisiminsime jo nutapytą tapybinį pasaulio sukūrimo ciklą, jisai rašė, kad tai pasaulio sutvėrimas tik tai ne mūsų jo pagal Bibliją, o kažkokio kitokio pasaulio fantastinio. Ir Nyčė žodžius, kurisai apie kūrėją, antžmogį kūrėją rašo šitaip, kaip jam pasaulis išrėdėjo, taip jam rulonais jis ir vėl surieda. Galima būtų manyti, kad Čiurlionis tarsi vykdo kažkokią, reiškia, šitos temos akivaizdoje vykdo kažkokią savo kūrinių rekolekciją. Aišku, kad mums niekada nepavyks iki galo atsakyti, ar jisai tebe gyveno, žodžiu, ar kokio gylio, tai, ar tai buvo atgaila, ar tai buvo maištas, mes iki galo šito neatsakysime. Čiurlionienė dar minėjo, kad pabaigoje jisai labai raiškiai kalbėdavo apie meną labai, su įkvėpimu ir logiškai, todėl galima galvoti, kad jis tebe gyveno metafizinės paguodos per kūrybą viltimi. Ir viename iš paskutinių laiškų namiškiam jis ir vėl parafrazuoja Nyčią. Ir žinoma, kada jau po Čiurlionio mirties, tiesa dar norėčiau pasakyti, kad tas nebegalėjimas tų rulonų vynioti tolyn, jisai aišku išauga į didelę, be galo tragišką tą finis nuojautą. Ir
kad Čiurlionį pomirtinėje parodoje apžvelgęs Antokolskis jį pavadina nuliūdimo genijum, tai yra neatsitiktinumas. Pavelo Markovskio pastebėjimu, melancholija keičia depresiją, kai Dievas ima trauktis žmogaus vaizduojamo gyvenimo. Liūdesys užlieja visą modernistinę kūrybą. Ir gal neatsitiktinai triptiko reks vidurinėme paveiksle toliau daliai, jeigu gali, reks ženklas, o toliau dar, nes čia tas didysis Čiurlionio reks. Taip, dar toliau. O dar toliau čia taip. Reks ženklas, tarpininkaujantis tarp Dievo ir žmogaus, yra kartu ir stilizuotas Saturno simbolis. Va, jeigu matome tuos tris ženklus, tai pirmasis atitiktų R, antrasis E, paskutinysis X, tačiau jisai yra stilizuotas Saturno simbolis tiem, kurie domisi planetų simbolika, simbolinių užrašymų. Tai va, nuo Renesanso laikų yra laikyta, kad melancholikai gimsta po Saturno ženklo. Ir pačiai pabaigai norėjau Čiurlionio amžininko įžvalgomis pasidalinti, tai Vispenskis 1896-aisiais restauruodamas Krokuvos Švento Kryžiaus bažnyčios freskas, kurioje navoje dominavusią melancholišką susenusią figūrą, jeigu gali dalį parodyk, laikė savo idėjų klaidinamas, čia labai blogai matyti, bet kairėje viršuje, tiesiai nišoje, matome sėdinčią figūrą, klaidinamas idėjų palaikė dievų, bet atidengus užrašus ant penkių kalavijų susmigusių figūrą, verbum, mors, pecatum, judicium, divinum, diabolus, jisai suprato, kad 16 amžiaus dailininkas pavaizdavo žmogų. Jisai rašė taip, juokiausi ir linksminausi iš Dievo tėvo su Saturno mina, o turėjau įsitikinti, kad po kelių dienų, kad juokiausi žmogaus kaukės, silpnumo, bejėgystės ir selvartingumo. Taigi, baigdama, noriu pasakyti, kad Čiurlionis savo gyvenimo pabaigoje, rinkdamasis temą, kuri yra susijusi su žmogaus egzistencinio nuogumo, kaltės, atleidimo, moraliniais atsakomybės klausimais, vis dėlto išlieka kaip homo religiozus. Ačiū dėmesį.